Skirkime minutėlę mūsų šiandienos rėmėjai autoa.lt. Tai transporto priemonių aukcionų svetainė. Lietuvoje nėra labai populiarus dalykas pardavinėti ir pirkti aukcionu. Vien dėl to turbūt, kad nėra kažkokių tai variantų pasirinkti. Tai va čia puikiai įsipaišau autoa.lt. Visiškai paprastas naudojimas. Tiesiog prisiregistruojam, įmetam aukcioną arba dedam statymą ant kažkokio kito aukciono. Ir šitai paprastai, be jokių ten skambučių, derybų ar derinimų, galima nusipirkti arba parduoti transporto priemonę. Talpinimas labai paprastas ir greitas, ir svarbiausia, nemokama viskas. Aišku, aukciono principas tai visiems kaip ir aiškus, laimi tas, kas daugiausiai pastato. Tiesiog yra pasirinktas kažkoks laiko tarpas įdedant aukcioną ir per tą laiką realiu laiku galima matyti, kokie vyksta statymai ir pasibaigus aukciono laikui laimi didžiausią kainą pasiūlęs. Iš tikrųjų, tai manau visai puiki mintis, sugalvojus parduoti mašiną, pirmiau jį įmesti į aukcioną ir pažiūrėti, kas bus. Ten galima nustatyti ir minimalią kažkokią tai sumą, už kurią mes sutinkam parduotą mašiną, tai nebus, kad ten netyčia už 10 eurų parduosi mašiną. Taigi siūlau užsukt, pasižvalgyt, labai ten viskas neblogai atrodo. Vienas dalykas, kuris niekad nemaišo ypač galingesniai mašinom ir kai su juom važinėjai visai posūkių ir neposūkių, tai yra karterio baffle modas. Čia yra originaliai toksai tas, pertvarta yra padaryta, tik tai jinai tokia, nestebuklinga. Šitą dalyką kaip patobulinti, yra daug visokių variantų. Geriausias tai yra padaryti dureles, kur reiškia į vieną pusę, kaip bando teplas nutekėti, tai durelis užsidaro ir neleidžia jam nutekėti. O kai pasvyra į kitą pusę mašiną, tada durelis atsidaro ir jeigu yra už jų tepalo, jisai įteka į šitą vidurį, kur yra tepalo paėmimas. Tai iš visų pusių padaryt, čia aišku iš toj pusėje nieko nėra. Pats pirmas levelis tai yra šitas, būtent tokia skardelė, kad visiškai belekaip netaškytų. Čia aišku, jinai originaliai nėra tokia labai puiki, kraštai visi kiauri. Tai galbūt, nežinau, užvirinsim tuos kraštus, kad nebūtų, ta prasme, to tokio kažkokio pratikėjimo. Čia kaip minimum tas durelės padaryti, tai biškį ir ką veikti, nežinau ar užsiimsime čia dar vieną ką dalyką sugalvojau, tai galbūt reiktų šitoj vietoj padaryti, kad nebūtų tas nuožulnumas toksai, kad reiškia, kai tą pusę posūkis yra, visas tepalas nori tekėti, jisai labai fainai kaip kaskada kokia užkyla čia ir varo vieną pusę viskas. Tai kad taip nebūtų, tai tiesiog čia išpjauti tokį gabalą ir kartu padidint karterį, kad būtų ne tokia kaskada, o kampas status ar gal netgi biškį priešingą pusę, tada tepalas, jisai ta prasme, kai bandys tikšti į šoną, jisai niekur netikšti, trenksis į tą šoną ir žodžiu atšoks ir bent jau kažkokia dalis liks iš šitos pusės, tai čia aišku galima būtų per tvarėlę padaryti kokią su durelėm, reikia aišku pažaisti tik tai, kad čia kažkas gautųsi, o ne kažkokie parnuškiai. Pirmyn atgal, tai čia nežinau, čia tos vietos net nėra tom pertuvom padaryti, sakant, kad nesitilaškuotų, nes čia ir taip to ploto nėra daug. Tai gal čia tik iš šonų užteks tos padaryti dalykus, aišku, geriau negu nieko turbūt. Protestuokime mano ką tik sulipdytą šitą karterio modą. Turim čia žodžiu originalų karterį, nieko nedarytą. Ir turim mano modintą, tai tarkim pasiėmėm šitą originalų. Vandens tiesiog iki tos bleikos pripyliau. Čia aišku jo ir turis biškį mažesnis, nes ten pas mane pasididino biškį. Ir pabandom pateliškuoti. Tai va kaip matom, labai lengvai iš tikrųjų praeina. Taip sakant, į vieną pusę sukant, visas tepalas čia užkyla, kaip sakiau, kaip su kaskada jisai pakyla
Ir pro šitus visus irgi kraštus išeina labai lengvai. Kaip matom, tai iš esmės nereikia stipriai teliškuoti, čia belekas darosi. Čia būtent kur yra tepalo paėmė šitoje vietoje, tai matom, kad čia belekokos bangos, purslai ir nusenka lygis, ta prasme. Jeigu paėmė mano modintą, irgi čia tiek pat iki to viršaus pripilta ten, ir irgi bandom teliškuoti. Matom, kad į tą pusę antisukant žymiai lėčiau jisai išteka tas tepalas. Iš esmės čia lygis laikosi labai panašiai lyginant su anuo. Su anuo tai čia pelekai viskas makaluojasi, kaip matom. O šitas labai tvarkingai lieka. Dar grįžtam prie originalios, pabandom tokiu pačiu greičiu. Žodžiu, pelekas darosi. Ta prasme, nėra tą lyginti. O šičia nė lašelis net neišsipilo. Ta prasme, net stipriau ir iškuojant visu to belekai. Nelabai nori jisai pridengti ir viskas čia stabiliai laikosi tepimo zonų. Kur traukia tepalą su šitu. Ta prasme, lovys kažkoks. Plemb. Turėtų pasiteisinti šitas daiktas. Bet aišku, jeigu stabdys gazas, tai va čia veiksmas taip vyksta. Vis minus to viskas vietą. Aišku, čia nėra daug jokių pertvarų pirmin atgal. Su šitu tai iš viso čia baleika kažkokia. Ir aišku, didžiausia problema dėl ko ta baleika, tai už tai, kad ši čia per tuos kraštus, kur šitą skardelį įmestė per tuos kraštus, belė kaip šauna čia į viršų tas tepalas ir to prasme jisai šaunasi, kad taip kaip ratelis rytinėjasi tam karterį. Tas lemba visiškai kitaip. Čia biškiai, kaip tas judėjimas paviršiai vyksta, o pačia visa pilna tepalo. Čia ne tepalas, bet ši čia beje padarėm dar įpjovas, kad tepalas galėtų grįžti į karterį. Nes jisai, aišku, per čia gali grįžti, bet jeigu on posūkio, tai ar ten šiaip žodžiu, tai esmė, kad nebūtų, kad problemos, kad jisai grįžtų, tai dar jeigu nebūtų išpjovų, tai čia dabar testuojant dar būtų geriau, bet tai nereiškia, kad būtų finalė geriau, nes tepalo, jeigu nepateks į vidų irgi, tai jis baigsis ir vėl tepimo nebus. Esmė, nežinau, turėtų, manau, tikrai blogiau nebūt, pagal šitą testą, tai čia iš viso kosmiškai turėtų būti geriau. Jeigu čia realiai taip teliškavusi, kaip tą dabar originalų aš paėmęs teliškavau, tai praktiškai garantuotai, čia dėl to galėjo tie indiklai ir mano susiknisti. Išimėm varikliuką, šia jau žodžiu buvo likę 3 laidai atjungti, kad jį išimt, tai tiesiog buvo neverta palikti ir tuo labiau valysim viską pasidaryti čia vietoj žodžiu. Ir šiaip, kad nereiktų pusiausio apardytų be karterio variklių palikti laukę ten per sniegus visokius, tai tiesiog bus, manau, tai protingiau. Ir lauksim indiklų pagrindinių, tada žiūrėsim, ką čia dar darysim, dar nesugalvojau tiksliai, kiek aš čia lysiu į tą variklį. Galima, aišku, būtų pagrindinius kaklus dar stipresnius tuos daryti, įsivelti į šitą reikalą normaliai. Bet nežinau, ta prasme, čia realiai ribų nėra. Tai va tam ir esmė, kad reikia jaust biškį tą ribą. Manau, kad nesivelsim čia giliau, aš tos galvutis dar nenoriu kelt, nes galbūt išlifuota nemažai. Ir ta tarpiniai žiedai, tai ją reiktų vis šlifuoti už tai, kad žiedai įspaudus bus palikę. Ir žiedus naujus gamint, tarpinę storesnę daryti, žodžiu, reikalų. Tikėkime, šitą tarpinį laikys galvos ilgai ir laimingai. Kol kas tai čia problemų su jie nėra. Na, aišku, čia kai modintas variklis, nėra ko norėti, kad jisai važiuotų čia 200 tūkstančių be jokių gedimų. Kadangi turime šį problemėlį su to stalio, to tepalo, nežinau, slėgių gal ar kažką, tiesiog sumaščiau įsidėti tepalo slėgio daviklį ir pasijungti kompą, kad galėčiau logint slėgį. Ta prasme, nes nesužiūrėsi tos rodiklis ten tepalo slėgio, kaip ten kas vyksta, nevyksta, tai kad matytųsi realiai, tiksliau, kad nerealiai matytųsi, o galėčiau suloginti ir paskui pažiūrėti, kas ten buvo šuolį ar nebuvo, tai bandom pasijungti tą daviklį. Čia originaliai nėra šitam kompe, kad įėjimas, tai tiesiog, pavyzdžiui, mes nenaudojam barometro ir barometro signalą paimsim, panaudosim kaip slėgio signalą. Tai čia reikėjo biškį gaugę susikurti, čia šiaip nežinau, nelabai aš čia suprantu, kaip čia tie pasiverčia, atrodo paprastai, kiek voltų, kiek turi parodyti tą skaičių, bet
finalė niekščia nesusitvarko taip, kaip turėtų būti. Tai žodžiu, dabar viską susitapinom, jau sukalibravom, kad rodytų kaip turėtų. Dabar va čia žodžiu, 0 barų mūsų yra gaugiai. Ir jeigu mes pustelnam slėgio, čia dabar turėtų, man atrodo, 3 barai būt. O, 3 ir yra. Tai va, rodysiu mums tą slėgiuką. Ta proga pašalinsim tą geidžio tepalo slėgio, kur dabar salone yra. Ir vietoj to įdėsim šitą. Nu ir esmė, kad tai šitas į kompą. Ir beje, šitas daviklis yra iš Vageno, TFSI nuo ten žemo kuro slėgio daviklis. Tai reiškia ten kažkuris įstovintis. Tinka jie labai puikiai ir kurui matuoti, ir tepalo slėgiui matuoti, visokim kitokim dalykam ten iki, neatsimenu, 10 barų ar kiek jisai ten matuoja. Ir jis suprasa, dėjom tokius dalykus, kad ir tepalo ir kuro slėgius matyti. Dėžė vietoj užmesta viską, perinko žodžiu mum ją, sumetė naujus guolius ir sinchronizatorių antro bėgio. Dar antro bėgio dantratis buvo toksai matęs gyvenimo, nu, nes tas antras bėgis nelabai norėjo jungtis dėl sinchronizatoriaus to sutilusio. Bet palikom tą patį, nes čia žodžiu sunku buvo atrinkti, kokio būtent reikia užsakyti, nes vietoj nieks neturi aišku. Tai užsakysi, jeigu netoks, tada jau nusipirksi vis tiek. Nu, esmė, kad tokia biškiai buvo. Esmė, kad viskas ten kaip ir okei ten. Ir antras bėgis dabar mum turėtų smagiai jungtis. Užsisakėm dar purkštukus kitus, bošinius, bet irgi su denso fiškutė, tai nieko nereiktų perdaryti, greičiausiai nereiks. Galbūt šiek tiek reilą reiks atkelti, nes lyg tai biškiai ilgesni jie. Žodžiu, šiaip turėtų labai fainai viskas čia pasidaryti. Bus normalūs purkštukai. Dar biški didesnį negu dabar. Ir tikiuosi ten laisvų, dėl to jisai jau normaliai dirbs ir ten, žodžiu, dings ten ta galimybė, kad netolygiai kuro gaus cilindrai, kadangi trečias, kiek atsimenam, lyg tai liesokai trečias buvo. Žodžiu, tai tikėkime tas dings. Tepalo slėgio davikliukas yra į kompą, pasijungsim. Kas čia tokio dar liko? Liko sulauk dar labai gero ingrediento, tai vėlenėlių sportinių. Užsisakiau, iš amerikonų keliauja, vėlgi jūsų dėka užsisakėm iš Patreon'o ir kitų ten tų sumestų pinigų, susikaupė ir galėjom sau leist. Tai realiai vien tie vėlenėliai jau nieko nedarius, pridedat nemažai galios, nes tiesiog variklis lengviau kvėpuoja ir šis, ta prasme, ir be turbinos. Irgi su vėlenėliais galima išgauti galios, realiai vėlenėliai vienas didžiausiai galia keliančių dalykų atmosferikui, nes atmosferikas, kad daugiau oro patrauktų jam, žodžiu, pagrindiniai tokie dalykai ir yra. Vėlinėliai, voštuvai didesni, portas galvos. Mūsų varikliukas turėtų tikrai lengviau kvėpuoti ir vien vėlinėlius pakeitus, nieko čia absoliučiai nekeitus, seną turbiną palikus ir viską seną, greičiausiai būtų tie 200 kW. O dabar, tai mes juos tikrai perlipsim, nebent kažkas labai negerai bus. We'll be right back.
dėti varikliuką į starletą atgal. Sumėsim viską ir lauksim tada vėlinėlių mūsų sportinių. Išmetimą dar reikia tą perdaryti, tai irgi. Žodžiu, pasiruošim viską, kiek tai galim. Baisiai čia kažko tai nerodžiau, bet jau kaip ir viskas surinktas starleto. Nu, ten kažkokius dar smulkmenėlis liko, čia aišku akumą įdėti. Dirželius sudėti viską, bet dirželių dar neskubu dėti. Greičiausiai reiks sudėti, nes vis tiek esmė, kad vėlenėlį taip jau greitai neateis. Tai manau, užkursim su senais vėlenėlis. Būtų labai įdomu prasukti ant stendo su senais ir su nauja turba. Pažiūrėti, ar atsigavo viršus. Ir tada įdėt vėlinėlius, pažiūrėt, ant kiek vėlinėliai dar prideda. Čia žodžiu padarėm, tą pamodinom šlangą biškį, taip protingiau ją padarėm, negu buvo. Ir nu, esmė, kad labai fainai taip čia pasidarė. Išturbinos interkulerį eina, tada čia mūsų pastorintas vamzdukas. Ir kaip ir seniau viskas čia sujungta yra, žodžiu, suaina. Tada tepalo slėgio daviklis dabar kitoks yra, ten baltuoja fiškutė. Ir čia eina tas laidukas, eina į seną TPS maitinimą ir signalinius laidus, kur seniau buvo mapas, originalus Toyotos. Tai pajungėm vietoj to, kad matytų tepalo slėgį, nureiškia į kompą. A, dėl turbo aušinimo dar. Anksčiau buvo padaryta čia mano tiesiog iš pečiuko, vieną šlangą įeina, kitą grįžta, tai viskas čia ok, cirkuliuoja, bet tik tais... Nu, principė buvo tai pajungta kaip koks dujų reduktorius, o dujų reduktorių reikia pašildyti, o mums reikia turbo ne pašildyti, o atšaldyti. Tai esmė, kad jisai taip kaip ir veikia tas aušinimas, bet jis toksai, nu, tipo, turbina aišku karštesnė negu ten 100 laipsnių, bet vis tiek ne taip efektyviai kaip galėtų. Tai dabar padarėm, kad grįžta iš turbinos į tą pačią vietą, kur pečiuko buvo, ten žodžiu, kur reiškia, grįžta ir iš pečiuko, ten traukia, toj vietoj vakumas būna ir reiškia traukia skystį, kuris ateina iš apatinės radiatoriaus dalies. Tai kol termostatas neatsidaręs, vis tiek turbinos aušinimu ima iš apačios radiatoriaus, tai reiškia šaltą skystį. Dėl šitos tepalo gaugės, tai jos dabar jau čia nebus, nežinau, čia ją reiks išimti ir kažką gal kitą įdėti kokią gaugę, net nežinau, ko čia gali reikti. Kokia temperatūra gal nieko būtų matyti apalų. Zondą be to perkelim, kaip matot, žemiau. Nu, jis ne tai, kad aš jį žemiau norėjau perkelt, bet tiesiog ta pozicija jau nebuvo gera. Aš ten, kaip iš pat pradžių dariau, jisai žiūrėjo čia taip į priekį grinai, reiškia į šoną. Į šoną jisai negali būti ir bent biškį žiūrėti į viršų, ta prasme, kažkiek. Jau norėjau dėti diržą ir atsisukdžiau ir tiesiog valiklį į NTDC, bet... Atsirado kažkokie garsiukai lietimuose.
ta prasme, kažkas kažkur nepraeina. Tai spėjau reiks imti dėžę ir žiūrėti, kur kas nepraeina. Tai nežinau, kaip čia tas tuning developmentas kažko tai nedadarė, ar kas čia yra, nu gerai, neskubėsiu čia dar teist kažko tai, bet smė, kad kažkas kažkur nepraeina su nauja sankaba ir šita dėžė yra nuo glanzos, tai turi praeit. Žodžiu, reiks vėl lup dėžę, užkins, ablema, ką tik viską surinkau, perdariau, ten viskas gražu, reiks vėl išlupti, nu tai žodžiu. Ne šiandien, nes jau šiandien vėloka, galvojau dar šiandien pakursiu sumetę diržą. Žodžiu, išardysim, matysim, kad dėžiai liečia, tai tikrai, nes tą skardelę biškį atlenkiau, pasukinėjau, dindros iškrito kažkokios aliumų. Tai, nu, to prasme, praktiškai niekam daugiau ten ir pyrėt, nu, aliuminį dėžį, daugiau ten viskas yra geležis.